Laida remia Vilmers, skandinaviško poilsio oazė jūsų namuose. Labas rytas, mano mėly draugai, su jumis ir vėl sveikinasi laida Šyptelė Vypt. Ar pasiilgate mūsų per savaitę? Nes mes jūsų labai. Kaip gera vėl pasimatyti sekmadienio rytą. Vaikai, o ar susimastėte, ką dabar dovanotumėt savo geriausiam draugui ar draugiai, jei šiandien reikėtų eiti gimtadienį? Man taip greitai sugalvoti sunku. O gal dovaną galime pasidaryti patiems? Pažiūrėkime, kokių idėjų mums pamėties vaikai konstravę dovanas iš Lego detalių. Aš statau, aš statau tokį didelį bokštą. Norėtum padovanoti draugui bokštą? O ką jis galėtų veikti su bokštu? Aš pastačiau, kad jis čia galėtų pasidėti visus apsaugos ginklus, kad niekas nesibrautų ir niekas nenumuštų jo bazės po šito. Gėlytės. Ir ten bus drugelis. Tai dovanotum draugiai dovanų dėžutę, kurioje gėlytės ir kokie? Drugelis. Vidui bus įdėta šita dovana. Aš baigiau. Bokštas. Vidui yra bokštas? Taip. Ką tavo draugas veiks su bokštu gyvenime? Tu padovanosi jiem bokštą, ką jis galės juo veikti? Žaisti. O ką žaisti? Snaguolį ir babais. Čia yra keturios mergaitės. Ir šita mergaitė pastatė šitą droną, šita pastatė šitą droną, šita mergaitė pastatė žaidimą, atspėk, kur yra akis, o šita mergaitė pastatė tokį dalykėlį, kuriame čia rodo visokis filmas ir gali žaisti. Aš pastačiau tokią dovaną, kur Evaldo pilis augo krokodilas ir keturi blašteriai. Čia viena vėliavėlė ir dar tiltas čia. Kas buvo sunku, kas lengva? Man viskas buvo lengva. Manai, tavo draugas apsidžiaugs gavęs tokią dovaną? Taip. O tu pats ir džiaugtumės, ką veiktum su tokia? Nežinau. Kaip žaistum, ką darytum su ja? Nelabai žinau dar. Nelabai žinočiau. Bet sakai, kad dovana tai yra gera. Bet aš padariu viršui lapą, kad drugelis turėtų su kom valgyti. Oi, kiek gražių dovanėlių iš Lego pagamino vaikai. Bet žinot ką? Man vis tiek vis dar sunku surasti dovaną savo geriausiam draugui. Gal pasiklausykime Šiaulių lopšelio darželio drugelis vaikų, kurie atskleis pačias geriausias jų kada nors gautas dovanas. Aš geriausią dovaną esu gavęs, kai man tėtis buvo panešęs didelę mašiną su pultu. Kaip ta mašina atrodo? Kokia spalva, kokia dydžio? Mėlyna ir jinai su juoda ir mėlyna. O jį tu gali ją įsėsti, ar čia tu pats valdai, jei jinai maži? Kokio dydžio tam? Nu, kur pats valdai. Taip su pultu. Kaip manai, iš ko jį pagaminta ta mašina? Iš plastiko. Ko dar ten yra? Tik iš plastiko, man atrodo, kad jinai pagaminta.
O tu žinai, kaip plastikas atsirado? Ne. Labai seniai aš gavau daug saldainių ir gavau daug dovanų per Kalėdas ir aš gavau savo mėgstamiausių žaislų. Aš seniai, kaip tėtis buvo grįžęs į Norvegiją, aš gavau labai didelį meškiną ir aš su juo žaidžiu ir jis man labai patiko, džiaugiuos. Tada aš mėgojau su juo ir tada man su juo patiko minkštai mėgoti, jis buvo iš pūkų. Kokia jos spalvytė ir jis visada dar su juo mėgė ar dabar kartais tik mėgė? Aš visą laiką su juo valgau, žaidžiu, mėgo, bet jos spalvos yra rožinė ir violetinė ir mėlyna. Ir jis yra labai didelis už mano šuniuką. Ir čiučiut, man jis beveik yra iki pilvelio. Kai gavau Hot Wheels trasą, nes aš norėjau visada gauti gal pirmą dovaną Hot Wheels trasą. O kada tu ją gavai? Kai buvo mano gimtadienis. Mes buvom susitikę su Kalėdų seneliu ir mums davė mažą dėžę ir ten gavom pilną saldainių. Tai čia buvo geriausia dovana? Taip. Tai kodėl geriausia saldainiai labai patinka? Taip. O man per gimtadienį tėtis padovanojo meškinę. Tai jau žvejuoji su tą meškinę? Mhm, jo. Ar pasisekė kažką pagauti? Papasako, kaip sekės žvejoti? Pasisekė. Gavau žuvį labai didelę. Kokia dovana būtų pati geriausia kažkokiam tavo draugui? Arba mamytė ar tėvelį? Gal esi vis Nu, galima padovanoti kokį labai labai gerą knygutę arba Lego. Apie ką knygutę turėtų? Apie mašinas, gal. O didelė turėtų būti stora, daug piešinių ar daugiau teksto įdomų? Nu, piešinių. Koks Lego tavo atrodytų smagus? Lego medžiaga. Būtų mėgsta žaisliukas, būtų labai gražus auskariukai visokie lakai su draugiam pinigėliai. Tada aš juos supakočiau ir duočiau draugiai. Būtų įdėčiau saldainių ir dar padovanočiau labai daug dovanų. O ką tu dar dovanuotum? Nu kaip įsivaizduok, kokia ta dovana būtų, kad indžiau? Dovana būtų dažai ant piešti, ant veidą dažyti, sauskarai visokie. Manai, jai patiko. Kaip tu įpakotum tą dovaną? Su poperu užvinočiu ir tada užryšiu ir padovanočiu. Brrr, kažko man darosi šalta. O jums? Žinot, vaikai, kam dar šalta? Ogi laukiniams paukščiams. Ant užšalusio ežero labai sunku rasti maisto antims. Tad gal mes galime joms padėti? Manau, kad galime, tik privalome žinoti kelias taisykles. Tad įdėmiai pasiklausykime tų taisyklių. Taip, visų pirma, tai vandens paukščių nereikėtų lesinti vasaros metu, šiltuoju sezono metu. Nes paukščiai tiesiog pripranta būti maitinami ir jie nebe išskrenda natūraliai, kaip jiems priklauso emigruoti į šiltesnius kraštus. Tai pirmiausia nuo to. O žiemos metu, kada jau šala vandens telkiniai, šitie paukščiai nebeturi kur dėtis, tada reikia jau juos maitinti. Bet kaip vat minėjot, kalnai batona tai yra labai blogas variantas. Jeigu jau ateinam ir norim pagelbėti paukščiui, kuomet nebegali vandenyje susirasti maisto, tai tas maistas turėtų būti panašus į natūralų maistą, kurį jis yra ir vandenyje randa. Atsineškite grūdų kibirėlį, vaisių, daržovių pasmulkinkite, gal saujelę kažkokių uogų.
tai gyvūnui bus didesnė nauda negu yra batonas, kuris yra menkavertis iš tikrųjų, o tos energijos šaltuoju metu kaip tik paukščių reikia labai daug. Ir beje, duonos, juodos duonos jokiais būdais negalima maitinti paukščiams, nes yra tokia rūgštis, kurios paukščiai netoleruoja, jie suserga netgi. Iš tiesų, batonas padaro savo blogą į darbą jau vasaros metu, šiltuoju sezono metu, kadangi paukščiai nutunka ir netgi, vat, galbūt dėl tos priežasties jie nebeišskrenda, nes per didelė jų kūno masė. O batonas yra menkavertis, jis mažai energijos suteikia paukščiui, o jos reikia būtent tada, kai yra didesnis šaltukas. Ir būtent grūdai, vaisiai, daržovės, jie yra geresnis variantas, sveikesnis maistas paukščiui. Tai visų pirma, jokiais būdais negalima lesinti tų pačių vandens paukščių tol, kol nėra užšalęs tvenkinys. Kai jis jau pilnai užšalo, paukštis nebegali patekti į vandenį, plaukioti, vadinasi, ir nebegali susirasti maisto. Tai kuomet užšalo, tik tuomet reikia pradėti jau rūpintis tais paukščiais. Ir be jokios abejonės reikia turėti tą saiką, nuo kalnai batono tai tikrai nieko gero. Tai va, geriau mažiau, bet kokybiškiau. Dabar puikus metas pristatyti jūsų talentus. Nuostabią dainelę mums atsiuntė Šiaulių lopšelio darželio Ąžuoliukas mergaitės. Tad pasiklausykim visi drauge. Yeah.
Norite ir jūs, kad laidoje Šyp Televyt skambėtų jūsų atliekama daina? O gal norėtumėt, kad jūsų puikius piešinius išvystų visi? Nesidrovėkit, siūskit mums savo darbelius ar vaizdo įrašus. Laukiame, nesulaukiame jų. O šiandien, manau, jau laikas atsisveikinti. Lygiai po savaitės pasimatysime jau su jumis. Nepamirškite įsijungti Šiaulių apskrities televiziją. Ate!